Kas šitas flashas tavo padarė dabar? Kaip manai? Užflešino teammate. Geriau nemesk tokią flashą, tiesiog bandyk eiti su juo kartu ir jeigu jis ten, pavyzdžiui, vifins ar mirs netyčia, tai tu galėtum jį iš karto ištreidinti, ne? Galėsiu parodyti, kaip gapą pasimti iš šitos vietos. Parodysiu molį ir flashą, ką galėtum panaudoti ir kaip pasimti gapo kontrolę, nes dabar va vėl tiesiog, nežinau, Jo savo užsimojo. tu su tuo moliu dar pasiflashini savo gapą, ne? Ir įsipykini, o taip, ne? Jeigu jis čia bus, nu jam full balta, jeigu jis bando nusisukti, tu jį nusisukusi pagauni, ne? Taip ir kodyglą, ieškau kokio boto iš toli atbėgančio, tarkim šitą, ne? Ir bandau aš jį nutrekinti, ne? Ir tada maždaug po kažkiek laiko, patrekindamas, tiesiog bandai šauti jį. Reikia dar sužinoti tavo komunikaciją. Tu čia Discord'e kalbėjai, ne? Ne in-game. Su jais. Jo, Discord'e kalbėjom. Ai, tada nebus. Gerai. Čia tu, ne, turbūt. FK Jo, Krokodilas. FK. Arušas čia. Okay. Nu, aš. Neklėrinė jokių angle biški. Bėgi tiesiog full wide open ir tave gali iš visų pusių, žiūrėk, tave gali laikyti iš kono, ane, gali iš čia laikyti, headshotas mato ir va čia iš defaulto dar tave mato, tai realiai exposinai iš 4 pozicijų, tai aš tipo tau, tipo siūlau prasipykint dar po biškę, ne, galėjo net ir iš heaveno tave laikyti čia iš toli. Tau tiesiog reikėtų biškį paprefirint arba tiesiog su jais bėgti shortą, nes tu čia jeigu bėgi, be dūmo, be nieko, tiesiog labai save exposinė, ne? Kas šitas flashas tavo padarė dabar? Kaip manai? Užflešino teammate. Geriau nemesk tokią flashą, tiesiog bandyk eiti su juo kartu ir jeigu jis ten, pavyzdžiui, vifins ar mirs netyčia, tai tu galėtum jį iš karto ištreidinti, ne? Tai geriau nieko neflashink ir tiesiog kartu čia ateik. Nes matai jau šitie irgi išbėgo, va, irgi nuo tavo šito flasho gapo baltajam. Ir šitas žmogus baltajam. Tai aš tiesiog tau siūlau, jeigu bėgat kartu, tai tiesiog kartu bėg ir nieko neflashink. Na vėl, flashas vėl tiesiai draugeliai. Ja, truputį trolinį, bet nieko tokio. Tu, kadangi su Makteno turėtum eit pirmas, ne, ir tipo jau praneš savo teammate'am, kad tipo aš noriu išeit pirmas, tradinkit kažką. Va dabar čia tavo dūmas, man atrodo, buvo, ne? Ne, Ne tavo? aš molį mečiau, man atrodo. Ai, ne, dūmas mano, man atrodo. Tavo dūmas, tai čia labai irgi lievas. Tiesiog sakau, čia reikėjo tiesiog svinginti ir prašyti pagalbos arba parodyti lainų pagalėsiu. Kodėl tu čia nepirki? Nezavau, kad teko daro, bet... Nu, tipo sakė, šiaip tas ir žalės, kurią turi, tipo sako eko, aš nieko nenusipirkau, bet kai čia išbėgau, žiūri, jie su akais laksto. Jo, bet jeigu tu eko darytum, tu turi štuką 900, ne, ir jeigu tu pralaimėsi, vėl štuką 900 bus. Tai tu turėsi apie, kiek čia, 2 kažkiek turėsi. 3-2, man atrodo. Nu tai va, tai galėsi kalašą nusipirkti? Ne. Labai, tai teks Galilą pirkti ir ten dar su Galilu tik smaukas išeis, tai tokiais atvejais pirka, ne? Galilos bonusą pasižiūrėti ir tipo nuspręs, kada pirk, kada ne. O dabar tiesiog random aikštai. Tai ekonomika biškiai irgi tracking. Čia gerai, aš tau siūlyčiau eit pirmam jo ir bandyt būtų ištreidintam. Bet jam.
Jeigu čia žmogus pikintų, va, taip man atrodo, jam nebūtų blind. Bet jis čia kažkodėl atsistoja. Tai parodysiu geresnį flashą į pameiną. Tavo teammates jau B-site jau turėtum arba eit su jais kartu, arba nugarą priholint. Bet taip, čia gerai viskas buvo. Čia iškart geriau buvo, neužblindinti savo. Žinai, kad vienas klaus. Va, vėl dūmas visiškai... Tu jam tiesiog padedi, va, šitam žmogui. Va, šitam žmogui tu tiesiog padėjai pabėgti, pažiūrėk. Paėmė jis ir pabėga. Toliau, kai tu pikini anglą, ne, tu... Jeigu tikėsi žmogaus, pavyzdžiui, šitam angle, tu negali su shiftu pikinti, ne? Pavyzdžiui, tu tikės kone ir tu pikini su shiftu, nu, tu taip negali daryti, aš to parodysiu kaip correct way pikinti. Ne, čia biškai nepasisekė. Toliau, tu čia bėgdamas per greit, mano ginklą įsitraukė, tu jau buvai įsitraukęs čia, o enemy dar buvo va čia, va, prie defaultą kažkur, va, prie elektriko, ne? Bet tu jau va čia su ginklu bėgi, tai irgi čia tokie mini timingai irgi yra svarbus. Flashas nenaudingas tiesiai draugelį į veidą. Jeigu nori flashint, žiūrėk, jeigu tavęs neprašo flashint, ne flashink, o jeigu nori labai flashint, tai flashink draugelį už nugaros, ne? O jeigu prašo flashą, tai meti tą flashą į veidą arba už nugaros. Bet jeigu jie neprašo, meti už šio. Labai annoying yra, kai taip. Galėsiu parodyti, kaip gapą pasimti iš šitos vietos. Parodysiu molį ir flashą, ką galėtum panaudoti ir kaip pasimti gapo kontrolę, nes dabar va vėl tiesiog, nežinau, tai geras, nes tipo, tai jeigu žiūri va taip, ne, tai tave gali pikinti šitą vietą ir gali catwalkas pikinti, bet jeigu tu laikytum catwalką, tave gali pikinti iš čia, iš kono, arba iš headshoto, arba iš catwalko, tai tipo, siūlyčiau kitą kartą, nežinau, pasim geresnę poziciją. Pavyzdžiui, kokius sandbagus. Kaip tu rampą esi, bet... Pas tave, kai tu šaudai, vis laik kraučini realiai ir vietoj stovi. Čia reikėtų šitą dalyką avoidint. Na, matai tu... Jo, su corneriais aš irgi to padėsiu kaip clearint. Čia geras healas buvo. Pas tave, man atrodo, nelabai yra trackingo. Netrekini žmogaus visiškai. Okay. Duosiu tau dar porą pratimų, ką galėtum padaryti workshop metus. Jo, parodysiu dar rampos utility, ką galėtum naudot. Čia tai visiškai nesuprantu tavo sprendimo tavo molę, bet... Pas tave trackingo jokio visiškai nėra. Čia dar biškai užsimegojai, bet... Dar girdėjai, kaip pastepina. Gerai, pas tave biškai su trackingu yra problema. Geras. Gerai, čia buvo. O tu neturi jokios kontrolės realiai ir net nesi aware tipo, kad gali jis būt šitoj būtent vietai.
Ir prieš full buyus, ne, siūlyčiau nepirkt full armorą, nes, tipo, tave kalašą vis tiek headshottina, ne, tipo, iš vienos kulkos, jeigu pataiko į galvą, tu miršti insta. Tai realiai tu čia išveistini biškį pinigų, kur galėtum, nežinau, nusipirkt neidą kokį, arba antrą flashą ir daumą, arba kažką galėtum nusipirkt kito, arba defuse kito, ne. Tai turėk ir tą omeny, jo. Ok. Tuoj pasijungsim. Parodysiu, ką galėtum daryt geriau ir kaip geriau daryt. Ok. Per pistol roundą, tu kai čia išbėgai. Kai išbėgai čia varampą, tai pasižiūrėk, kiek tavo angle clearint reikėjo. Tai išbėgai 1, 2, 3, 4, 5 ir sandbagai 6. Ir defaultas 7, nu tai tipo. Aš tai biškį išklėrinčiau bent jau porą pozicijų, ne, biškį išklėrinti ir tada gali white swinginti, ne, maždaug kažkokią poziciją, jeigu tu, tarkim, išklėrini headshotą, heaveno nėra, tarkim, catwalką ten išklėrin tavo draugas ir tada galėjau white swingint šitą žaidėją, jeigu jis save laiko, ne. Tiesiog. Jo, toliau tu turi išklėrinti cornerius, tai va, kaip klėrinasi cornerį, tipo boostą išklėrini, čia savo piką, ne, pasižiūri čia, tipo, op, su AD visą klėrinę, ne, jeigu tikės, pavyzdžiui, žmogaus čia, ne, tu nešiftini į jį, va, taip, nešiftini, va, o tiesiog ateini ir klėrini, gali va, taip, klėrinti, ne. Visas pozicijas taip praeini, ne. Toliau, kai tu B flashini nueini su draugais į B, tai čia va toks flashas yra. Tiesiog ateini čia ir į sieną bandai atbouncint šitą flashą, ne? Ir jiem va flashas proks prieš snukį, tai jeigu jie visą laik pikins, tai jiem full balta, ne? Toliau, kai bandai pirmas pasiimt B, ne? Tai yra toks dūmas. Šitas dūmas tau užgesina enemy molį, kad tu galėtum prabėgti. Ne? Tokiu būdu tu gali prabėgti ir, nežinau, gal paimt čia tą poziciją arba va čia. Čia va tu žmogų matai, kuris va taip stovi. Čia va taip. Na, tai ten stovi, ne? Ir jis va taip jeigu holdina savapą. Ir tavo lygiai tikrai jie nesitikė. Net mano lygiai nesitikė kartais, kad aš čia galiu užlipti, ne? Savapą tiesiog laiko ten. Visio. Tai... Čia ten praeitą kartą atsimeni, kur exposinai save ten per daug, o taip užlybė. Jo. Tai va, čia gali praklėrinti, taip. Toliau už T-side'ą tu visur vaikščiai ir bandai gapą pasimt, ne, ten bandai ten tokį molę mest. Tai va, toks lainupas yra molė, čia ateini į šitą. Nu, realiai per vidurį šito geltono metalo ir tiesiog right klikini molį ir va čia meti. Opa, ne? Ką čia padaro? Čia žmogus, jeigu tave taip laiko, ne? Jis turi du pasirinkimus, arba grįžti atgal, arba pushing gapą, ne? Jeigu jis pushina gapą, tu su tuo moliu dar pasiflashini savo gapą, ne? Ir įsipykini, o taip, ne? Jeigu jis čia bus, nu jam full balta, jeigu jis bando nusisukti, tu jį nusisukusi pagauni, ne? Tai va, toks util. Iš tos tašiau pasmeti. Gal aukščiau biškį. Ne, ir nušauniai. Aišku, jis gali čia stovėti, bet čia tavo pagrindinė yra idėja jį išvaryti iš gepo, kad jis neholdintų tavęs, ne, pavyzdžiui, savapar su kažko. Jau turi gepą, tada jau, nežinau, gali prašyti kokią flashiuką arba pats savo įsiflashint nuo kono žaidėjų, arba paprašyti smauko kono, ne? Ten... Toliau už City side'ą, ne? Už City side'ą, va, jeigu tu žaidi rampą, ne, rampą žaidi, tai va toks krano utility, ne? Sustabdyti raušą. Arba iš tos vietos čia ateini, right clikini, jump throw. Ir čia neidas toks, ne? Jeigu jie gesina šitą molį, tai neidą gali visą laik mes, realiai. Jeigu negesina, tai tiesiog eini, nežinau, padėt
draugeliui gali, nežinau, pats įsiflashint save ir pykint, ne? Arba tokį flashą mes gali, jeigu nori pykint, ne? Toliau dar yra vienas geras self-flashas. Čia tiesiog 2 klikus laikai ir įsipykini, ne, rampą. O čia prieini prie sembego, čia langas. Abu pelės klavišus laikai, meti. Čia gali įsipykinti, ne? Toliau off-angle yra labai daug. Tai čia mano vienas iš mėgstamiausių, va čia, tarkim, ne? Žiauriai stiprus off-angle, nes kai žmogus eina, jis čia lipa, čia užlipa ir laiko gapą, tu va čia laikai jie, ne? Tai dažniausiai tavęs nesitikė žmonės, tai tu čia free tau vienas killas tai 100%. Nori flashint, tai geriausia flashint už vaitą, o tokie flashai yra, ne? Bet tu turi irgi pasižiūrėti, kaip tavo eina šitie draugai. Jeigu jie eina teammatai per vaitą, tai jam tu flashinai į veidą tiesiog. O jeigu jie eina per vidurį, tai flash tiesiog už jų sproksą ir jis tiesiog gali pykinti, ne? Jeigu jis eina už vaitą, tai realiai gali tokius mesto, ne? Kad maždaug jie sproktų čia ir irgi už nugaras, o taip jeigu eitų pykinto, ne? Tas pats ir čia, jeigu nori A paflashinti, tai va. Jeigu jie jau saitą išėjo, ne? Tai yra tokie flashai. Jeigu B nori flashinti, tai irgi va, tokie flashai yra virš, tiesiog meti virš. Kad neblindintum savo draugą. Tas toliau su pykais tavo buvo biški problema, ne? Tu čia taip ateini ir tiesiog raučinį šaudoje, ne? Ką reikėtų padaryti, tiesiog jeigu laikai, tai maždaug bandyt pajudėti, ne? Nes tipo jeigu tu stoji vietai, tai labai lengva tave nušauti, ne? Ir dar jeigu ypač kraučinį. Ir reikia clearint su AD, ne? Bėgi AD, kad ir streifintum, ne? Kad būtum pasiruošęs iš karto su pirma kulka nušauta, ne? Jeigu AD. Realiai, kai tu ateini šitą mapą, ateini, pavyzdžiui, patį galą ir tiesiog tu crosshairo nekrūtinį, tiesiog vienam lygiai darai, ne? Ir tu bandai streifint, pavyzdžiui, AD, ne? Adjustini savo crosshairą ir nušauni botą, ne? Taip, visus botus, ne? Tipo AD, nedaėjai, tarkim, iki jo ir adjustini. Jeigu atėjai iki jo, tipo, taisyklingai, tai tiesiog ir šauni, ne? Aš daug taip. Ne, adjustini botą. Tarkim. Ir pradėk nuo čia šaudyt botą. Ir, žiūrėk, tu jau klaidą darai. Tu gali man streamą irgi pažiūrėti, tipo, ir pasitaisyti, tipo, kas blogai yra. Nu, aš žiūriu dabar Jo, pas stream. žiūrėk, tu ateini ir čia pradėjai va taip šaudyti, ne? Tu ateini AD, vieną kartą AD, ir jeigu tavo taikinukas nėra ant boto, tiesiog readjustini su pelė ant boto galvos, ne? Bet tau nereikia tam pradžiai labai greitai daryti, va, pavyzdžiui, AD, tu per daug nuėjai, tiesiog readjustini ant boto. Ir neskubėk, tu turi savo tą movementą pirmą susitvarkyti ir tik tada readjustini. O tipo, žiūrėk, man A, kai aš D paspaudžiu, man laikyti, ar tiesiog A atleisti ir D iš karto paspausti? Tu A atleidi ir D tiesiog paspaudi ir viskas, daugiau nieko nebespaudi, ne? Ai, nes aš laikau A ir D laikau, tipo. Taip, kažkas tokia, bet tu turi neskubėti, tu pirmą sustok, ištiesink taikinuką, ja. Dabar spausk A su strafing, bet nešauk žmogaus. Ir palik taikinuką ten, kur yra AD, va, blemba, čia buvo blogai, kad tipo atgal paėjai. Iš naujo vėl paik. O, va, ir dabar readjustini, va, crosshairą, va, ant galvos, taip turi būti šitas pratimas daromas. Ir stenkis atgal neiti ir tipo tokius didesnius streifus padaryk. Gali praleisti porą boto, ne? Nes pas tave jų daugiau kažkodėl. Tiesiog gali praleisti. Bet tu turi pirmą streifint normaliai ir tik tada išeiti. Tiesiog tada adjustint ant boto. Ir sakau, bandyk bursint, netepint, nes in-game tu daugiau sprayini negu tepini, ne? Ir stenkis tokių atgal movementų nedaryti, ne?
Čia yra irgi toks pratimas, tiesiog laikai D raidę. Bandai sustot, ane, ir šaudai botą, ane. Bet tu nebandai būtent tiksliai ant jo sustot, ane. Tu kaip tik specialiai bandai nuo jo kažkur sustot ir bandai tada adjustint ant jo galvos, ane. Tiesiog A laikai, D raidę laikai tiesiog, sustreifini ir adjustini ant boto galvos, ane. L, D raidę laikai, sustreifini, bet ir ant boto nuvedi. Ir svarbiausia tiesiog ne ant boto, kad būtų crosshairas, ane. Tiesiog tau reikia, kad būtų crosshairas biški toliau nuo boto, kad tu galėtum readjustinti crosshairą, ne. Tai taip turi pratimas, bandyk jau. Ir dabar readjustini, jo. Taip, teisingai, jo taip turi. Gali ir kitą pusę, gali su A raide, ne, ir aplinkai kitą pusę. Bet tavo pelė turi visą laiką mauspedo vidurio išlyg, kad tu galėtum bet kada nuflikinti arba kad tau būtų patogu flikinti, ne? Ir ten tiek daug apsisukimų nereikia, vieno užtenka tiesiog. Ne? Ir bandyk vėl bursint, netepint, nes game daugiau bursint negu tepint. Bandyk ir į kitą pusę, bandyk su kita raidė ir... Ja. Siperku dyglą, ieškau kokio boto iš toli atbėgančio. Tarkim šitą, ne, ir bandau aš jį nutrekinti, ne. Ir tada maždaug po kažkiek laiko, patrekindamas, tiesiog bandai šauti į jį, ne. Jeigu nepataikai, toliau trekini. Iki galo, ne. Tiesiog va, bandai šaudai į jį, bandai pataikyti ir jeigu nepataikai, tiesiog gaudai toliau. Tai čia tavo trackingą patobulins šitas vartimas. Ja, ir bandai sugaudyti jį, jo, ir bandai, jo, kol nušauni, arba kol jis įkrenta į duobę. Ir bandai trackinti iki galo, ne, tipo, nekeiti jokių taikinių, tipo, I mean botų. Ja. Ir, va, tu matai ant pačią galą, kai tu šauni, tu bandai tokį mini fliką daryti, ne? Tai tu turi būtinai gaudyti su to savo crosshairu tą botą, kad nereikėtų flikinti, ne? Čia... Iš pirmo karto nepavyks, nes čia jau sunkus pratimas, ypač kai dar... Nes tiek daug kad žaidės. Taip, taip. Ten su kalašu bus dar sunkiau, žinok. Net matos, ant kiek geras pratimas, ant kiek gerai padeda, kad aš čia net padaryti nesugebu.